Ir šiandien, šiandien, ką aš kalbėsiu, greitai prabėgsiu per keturis, iš tikrųjų yra daugiau, bet aš paimu tokius keturis pagrindinius, pagrindinės vietas, vadinktą, tak, pagrindinės taktikas priešo, kuriomis jisai bando sustabdyti tave ir mane tikėjimo kelioniai. Aš perskaitysiu dar kartą. Ne visą dabar, bet šefeziečiams jau pradėto skyriaus apie ginkluotę, kurią aš jau kalbėjau porą pamoksų ir mes toliau tęsim. Bet šiandien aš noriu vieną dalį iš čia tik tai pasijimti, perskaityti ir tada panalizuoti truputėlį. Nuo dešimtos eilutės aš paskaitysiu šeštos skyriaus, nuo dešimtos, šiandien iki tryliktos ir dar vienas šešioliktas. Pagaliau, mano broliai, būkite stiprus viešpatyje ir jo galybės jėga. Apsirengite visą Dievo ginkluotę, kad galėtumėte pasipriešinti prieš velnio klastas. Pasakyk garsiai velnio klastas. Ar žinot, kad velnis yra tikras? Ar, ar yra čia žinančių, velnis yra tikras? Šiaip taip paprastai mano gyvenime, bent jau čia mano patirtis, kai sutinku žmonės ir klausiu, Tu žinai, kad velnės yra tikras, jo, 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 tikrai žinau. O tu žinai, kad ir Dievas tikras. Aš nežinau, kokia jūsų patirtis, bet dažniausia būna. Mato, velnės tikrai nesislėpi ir jis apsireiškia. <laughs> Didžioji dalis dar jaunystėje, paauglystėje patiriam visokiausius apsireiškimus ir sapnuose, ir, ir baimėse, ir, ir, ir jau ta prasme, kivaizdu darus, kad blogis egzistuoja. Uh. Ir jo, aišku, bijoti nereikia, kaip Dievo žodis mus mokina, bet kai ką žinoti turim. Ir sako, apsiginkluokit visą Dievo ginkluotę, kad galėtumėte pasipriešinti prieš melnio klastas. Nes mes grumėmės ne su kūnu ir krauju, bet su kunigaikštystėmis valdžiamis, šiuo amžiaus tamsybių valdovais ir dvasinėmis blogio jėgomis danguje. Todėl imkite visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktą dieną pasipriešinti. Ir visą atlaikę išstovėti. Sako, pasimkite viską, kas, suduo, kas duota jums, kas suteikta Kristaus, kad galėtumėte išstovėti, nugalėti, pasipriešinti. Ir šešiolta eilutė sako taip, o svarbiausia, aš dabar visų ginklų neliesiu, o svarbiausia, pasimkite tikėjimo skydą, su kurio užgesinsite visas liepsnuojančias piktojo strėlės. Kitam vertimui sako, visais atvejais. Šiaip ir kitą ginkluotę visais atvejais reikia, bet jis sako, visais atvejais tikėjimo skydas turi būti jūsų rankose. Ir kai jau kažkada minėjau, ginklai, kuriuos Dievas davė, tikrai nėra mums prieaugę, mes kada juos galim pasidėti, bet kada juos galim pasiimti ir sako, pastoviai turėkit tai, kas suteikta, nes jums gyvybiškai tai svarbu. Ir sako, kad galėtumėt sustabdyti, atremti visas piktojos strėlės. Kas, kas tos strėlės? Jeigu, aš, jeigu dabar atsivertų mums dvasinis pasaulis, jūs pamatytumėte save kaip kareivį, Dievo laukia ir pamatytumėte priešą, kuris pastoviai laido strėlės į tavo protą, į tavo emocijas, tavo situacijai. Tos strėlės, kas yra mintys, jis sako ugningos, jos pražutingos, jos yra melas, melagingos mintys. Pavojingiausios melagingos mintys yra tos, kurios prisidengia Dievo žodžiu, bet jį iškraipo. Tiesiog yra tam tikra rašto ištrauka, bet jinai paimta iš kontekstą arba išimta keletą ten vienas žodis kažkoks. Ta prasme, toks, tokia strėlė yra pati pavojingiausia, bet kaip ir pradžioje čia rašto sako, pasikliauk į Dievo galybę. Pasitikėkite Dievu, kuris veda, būkite budrus ir jūs visada atsirinksit. Ir laikykit visada tikėjimo skydą, kaip praėjusį sekmadienį kalbėjau, nes tas, kuris mums yra stipresnis už tą, kuris pasaulyje, tas, kas pasakyta žodį, yra daugiau, yra tikrai, yra išliekantis dalykas. Ir aš matysiu Dievo pergalę savo ir kitų žmonių gyvenimuose. Ir va tie vat keturi, keturi momentai, kuriuos šiandien paliesiu, jie yra vadink patys tokie pagrindiniai. Ir tai yra klasika. Velnes iš tikrųjų nieko naujo nesugalvoja. Ir jeigu mes dalinamės nuo širdžiai ir mokomės vienas iš kito, daugą galim užbėgti iš už akių. Tiesiog tikrai daugą galim išvengti, nes nieko kitaip pas save nebus. Gal situacijos keistis, bet esmė bus ta pati. Vienas iš pirmų, ką Velnes naudoja mūsų gyvenime, kad pamušti tikėjimą. Nes dabar, kai sakau, visais atvejais pasimkit tikėjimą. Visais atvejais. Viltis jame, jeigu jis tai pasakė, reiškia taip ir amen. Visais atvejais laikykite tą skydą. Dabar, aš jau esu keletą kartų sakęs ir dar kartą pakartosiu. Vienintelis vadinkta jungtis, ta bambagis, jei galiu pasakyti, su Dievu mūsų yra tikėjimas. Malonė per tikėjimą. Taip išgelbėti taip laikomės. Ir velnės į nieką kitą nesitakys kaip į tikėjimą. Jeigu... Dievu, to kas pasakyta. Ir jeigu tu band sutinki krikščioniui, kuris meluoja, vagia, šiandien jeigu jis įvagia kažką, atgailautis neturėtų už vagystę, už netikėjimą. Netikėjimą Dievo žodžiu, kad Dievas pasirūpina. Bet koks nuodėmingas veiksmas, kūniškas veiksmas yra netikėjimo rezultatas. Tai nėra priežastis, vagystė niekada nebus aknis. Vagystė niekada nebus priežastis. Vagystė yra rezultatas. Alkogolizmas, melas, tai yra rezultatas šio kūniški darbai, kurie pasireikšė iš netikėjimo Dievo žodžiu. Ir jeigu save aptinkite, kad tu elgesi kažkur kūniškai, elgesi nebibliškai, žinok vieną, prie vieno tau reikia prieidrįžti, prie tikėjimo toj sferoj, toj srityjai ir tavo gyvenimas pasikeis. Jeigu aš tikiu, kad Dievas mano yra aprūpintojas, tai tada, kada aš atsistoju ir kažkiek stokauju, galbūt, galbūt tiek nėra, kiek aš norėčiau, ir man pasiūlo suklastoti kažkokius dokumentus, kad aš gaušiu kažkokią pašalpą ar dar kažką, aš to nedarysiu. Kodėl? Todėl, kad aš tikiu Dievu, kuris pasirūpina manim be melo ir kažkokiu suktų, kvailų reiškinių. Jis pasirūpina. Kaip jis tai padarys, aš nežinau, bet tikrai ne šitaip. Nes kūno darbai yra prašyti ir aiškus melagystės, vagystės, tai yra kūno darbai. Jie nieko bendro neturi su dvasiniu gyvenimu. Jie nieko bendro neturi su tiesa ir tikėjimu, jokio nieko bendro. Bet jeigu aš netikiu Dievu, kuris pasirūpina manim ir atsistoja į sudėtingą situaciją, aš darysiu kompromisus į savo sąžinę. Kodėl? Todėl, kad jeigu nepasirūpinsi pat savim, o kas tavim brolieli pasirūpinsi, ar ne, reikia kažkaip suktis, taigi vaikus maitinti reikia, kažką daryti reikia. Tai rodo netikėjimą. Ir matot, blogiausia, ką gali padaryti, pasismerkti savo bloguose darbuose. Nes čia galime ne vieną ir yra ištakti, jeigu dabar prasme iš to apgauti tave, o pato kaltinti ir gazdinti. Gundyti, pato kaltinti ir gazdinti. Ir jeigu tai aptinki, kad kažkur praslystėte, prasmė kūniškuose darbuose, sustok, įvardink garsiai tai, kad tai yra nenormalu man kaip tikinčiam žmogui. Tai išduoda kai ką ir grįžk atgal prie tikėjimo. Ir tu pamatysi kitus darbus, kurie kyla iš dvasės, iš jo žodžio, iš tos vilties, kurie yra tavyje. Taigi vienas iš tų reiškinių kuriuos velnės naudoja prieš mus, ta klasta, viena iš klastų sako, kad galėtumėt pasipriešinti prieš velnio klastas. Viena išklės klastų yra, kuo naudojasi velnės ir kuris lengvai pameluoja mums, einant įkėjimo kelią, įsivaizdavimas, kad mes žinom, kaip ir kada Dievas darys kažką tavo gyvenime. Jeigu, jeigu Rimonda paklausčiau tave, ir aš, kad tu garsiai dabar neatsakysi, ar tu įsivaizdavai, kad Dievas veiks taip, kaip Jisai veikia ir kad Jis ir toliau taip, kaip Jis ir toliau, jinai rodo taip, ne. Tavo gyvenime, kai buvo situacijų ir tu matėjai Dievo šlovę, pasakyk man, ar tai buvo tai, kaip Tu įsivaizdavai, tas laikas, ta akimirka ir tas būdas, kaip Tu įsivaizdavai? Ne, bet Jis veikia. Ir jisai veikia, ir jisai dar, ir kai tu atsukė atgal, galvoji, Dieve, aš net nebūčiau sugalvojus. Aišku, nebūtų, nes tu ne Dievas. Tu matai dalinai, aš matau dalinai ir mums atrodo. Yra blama, kai žmonės sako, man atrodo, man atrodo, skaiu, žegnuokis. Žinot, kaip sakau, žegnuokis, nes tau atrodo. Aš nežinau, kaip bus. Ir Dievas sako kelių, ir būdų, ir laikų. Nu, nenuspręs, palik tai man. Tavo dalis yra tik ta, pasitikėk manim, aš būsiu laiku. Aš būsiu laiku ir aš apimsiu daug daugiau, negu tu gali įsivaizduoti, tu manęs prašai vieną, aš paimsiu bent dešimt tuo pat metu. Ir kai esu, kad atgal atrodo, aš prašiau Dievį išlaisvinti mane, nu, nu, mane čia daug kažko tokio. Bet kai tu esu, kai galvoju, ne tik ten laisvė tėjo, ten giminės pusė prakykimų buvo sunaikinti, ten atstatyta buvo tai, ko aš net nesivaizdavau, kad bus paliesta. Dievas yra aukščiau. Dievas mato daugiau. Ir Dievas nesitikia iš tavęs, kad tu suprasi jo kelius, nes jisai žino, kad tu esi žmogus. Aš esu žmogus. Ir tai yra gerai. Palik Dievui būti Dievu. Būkim tiesiog žmonėmis, kurie kaip maži vaikai pasitikį tėčių. Tėtis yra už mane, tėtis yra geras. Ir tai, ką jis pažadėjo, jis ištesės. Ir aš liūdėsiu Dievo šlovę vėl ir vėl savo gyvenime. Ir net į tai užtruktų. Aš žinau, kad žinau, Dievas veikia. Žinote, yra ta rašto vieta, kuris sako tikėjimu ir kantrybė. Jeigu aš galėčiau išimti šitą žodį antrą. Aš tikrai išimčiau, aš nežinau, kas kas dar su manim, tą antrą žodį, tikėjimu ir kantrybė. Aš gal, gal vertimas koks nors reikia pasižiūrėti, gal kokį galima išversti truputį kitaip. Paveldimi pažadai. Kantrybė man toks vienas iš reiškinių. Visi, kurie mane supranta, suprantat, kai jie nesupranta, tiesiog pasiklausykit, kas nesuprantama man nepatinka iki dabar. Uh, ir net prisimenu, kai supratau, kad labai mažai kantrybės turiu, man turi viskas būti čia dabar ir daug. Uh, ir už tai mokėti nieko nereikėtų. <laughs> ir aš kai supratau, kad labai man sunkiai sekasi su kantrybė ir tiesiog išdrisau pasimelsti. Dieve, padėk man, duok man kantrybė. Kad aš būčiau žinojus, kai atsakymas ateis, greičiausia būčiau nesimeldus. Aš tiesiog nesitikėjau, kad tokiu būdu ateis atsakymas, aš galvau, pasimelsiu kantrybės ir taip nusižeminau, jau aš pripažinau, aš nekantriai dievę, man labai reikia kantrybės. Ir galvau, tai pššš, ištankaus kaip nors nusilenk, nu tokia jėga nusileisi ir filma kantriai, aš kažkaip įsivaizdavau taip. O atsakymas atėjo kitaip. Žinot, kaip jis atėjo? Ir tai buvo ilgas, ilgas periodas, dabar net neatsimenu, kiek tų metų. Šiaip jis tęsis iki dabar. A, bet pirminiai buvo tokie, aš prisimenu, mes namus, tada buvom nupirkę ir, ir virtuvę, įsirenginėjom ir užsakėm virtuvės komplektą, kad atvežtų ten tos visas durelės, viską. Ir ten normaliu, kažkas tris savaitės užtrunka, pasakėm, maždaug tris, keturias savaitės. Mums vežė, man atrodo, keturis mėnesius. Tada atvežė. Ne rudas, o baltas. Tada jį išvežė atgal. <laughs> ir vėl vežė. Ir taip toliau. Ir jūs jau suprantate, prasme, kaip Dievas atsako į maldas, kai kada taip kaip tu nesitikė ir taip kaip tu nenori kitas įkiai. Ir jeigu, pavyzdžiui, einuomėm kažkur pavalgyti, jeigu visiems ten per 15-20 minučių atneša, uh, tau atneša per valandą ir dar ne tą, kad tu užsisakėji. Ok. Ir. <laughs> Pradžioje aš galvoju, koks čia pragaras pagal laisvą atsidarė. Aš surišu tave Jėzus vardu. Ir, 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 ir niekas nesusiriša. Melitas, kas, nu išrišu visus melinius Jėzus vardu. Ir niekas nesusiriša. Ir taip, on, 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 on. o, ir, o, ir, o. Kol vieną dieną aš supratau, tai čia greičiausia malda mano atsakyta. Kas, kas supranta, be ką aš kalbu? Čia greičiausia malda mano atsakyta. Ir aš dabar sustojau, ups, būčiau žinojus. A, po to labai atsargiai melčiausi, galvoju, okei, okay, dabar va šitą man reikėtų, bet, o Dieve, kokiais būdais gališ čia man atsakyti, vaikia, čia gali būti labai skausminga. Kelių ir būdų, akum jums nereikia sugavot, tėvas geriau žino, jis tiksliau žino, kaip tavo gyvenimą turi ateiti, kas turi ateiti. Ir tai bus laiku. Ir tai bus vietai, ir tai nepavėluos. Vienas iš pavyzdžių Biblijoje užrašytų Lozoriaus istoriją, kada Lozorius susirgo, sesis jo siuntė pas Jėzų, kuris buvo visai netoli tos vietovės, kur Lozorius gulėjo. Siuntė mokinius, kad... Pasakytų Jėzui, kad lozorius, kurį jis labai mylėjo, serga ir kad jis skubėtų greičiau ateiti pas lozorių. Ir mokiniai nuėjo ir perdavė žinę Jėzui. Jėzus pasižiūrėjo, sakė, okei, okay, okei, okay, nu gerai, tai pavalgom. Turiu ką nors petra įsidėjęs. Kur pavalgom, lozurius serga, čia giminuitė suskaičiuota, čia rimtas situacija, čia rimtas lyga, Jezus, čia, liga, Jėzau, čia ne, ne gripas koks nors. Toks būna ir gripu, čia ir sudėtinga, bet čia, čia tau ne nosis užblokuota, ta prasme, čia tiesiog. Čia rimtas. Jezus, ok, žinok, ok, gal dar kokį poreikį čia turit? Jezus, <laughs> tu ką? Jaudėtės, kas nors tokioje vietoje, buvot? Ar ne vieną nebuvot, matokiau vietoj. Kur tu, Jezus? Tu, tu ką? Man ryto jau ryte reikia. Kur tu? Uh, ir toks jausmas, kad viskas ok. Man prasme, kažkaip niekas niekur neskuba. Ir ok, dievui, tūkstantis metų kaip viena diena. Man tai ne. Man tai viena diena kaip tūkstantis metų. Ir tu, dieve, turėtum atsižvelgti mano tikrus poreikius žmogiškus. Ir, ir, ir Jėzus žinojo, ką jisai darė. Šiaip iš kiekvienos istorijos mes didelės pamokas turėtum neštis tą prasmį į savo gyvenimą. O, ir Jėzus palaukė, kol jisai numirė. Ir tik tada jis susiuošė pas lozarių. Ir prisartino prie tos vietos, kur lozarius jau buvo palaidotas. Ir sesuo sako, Jėzau, jau nesvargink. Ir iš vis kur tu buvai? Na, aišku, taip jinai nesakė, bet tugi Dievas. Aš žinau, kad tu Dievas. Tugi matei. Tai kur tu buvai? Dabar jau per vėlų gali eiti. Jau dabar pati susitvarkiau, palaidojau. Gelytės padėtas. Nereikia man jau tavo pagalbos. Na, nu, aš kai taip nepasakė. Bet mes dažnai taip jaučiamės. Ir Jėzus atsisuka, sako, nebijok, tu tik tikėk, tu tik pasitikėk, viskas bus laiku, viskas vietoj, aš nepavėlavau tau tai patrodo, kad aš pavėlavau. Aš nepavėlavau. Šiandien jūs pamatysit, kad aš ne tik tai gydau lygonius, aš prikeliu mirusius. Aš Dievas. Tai, ko jūs nesitikėjote net šiandien, aš padarysiu ir tai yra laiku. Ir mano tėvas bus pašlovintas. Ne žmogas. Ne žmogaus didybė. Net ne žmogaus tikėjimas. Mano paties tikėjimas. Mano paties jėga. Ir mėžinom iš istorijos, lozuris buvo prigeltas. Tada, kai jau, jau, jau jisai ir smirdėjo, šiaip ketvirtą gal keltieną ar kelintą. Mečitoje vietose velnio suranda progą pameluot. Viskas, baigta. Baigta. Pasipiktink dievų reik. Užverk savo žinu stok, pasitikėjot. Matai, kad neįvyko. Dar vienas momentas, įsivaizdavimas ir supratimas, kaip Dievas veiks. Tame, kad kai mes paklūstam Dievui, ar ne Dievas ateina kažką rodo ir kalba, ir mes Dievui pasakom taip, tikėjimasis, įsivaizdavimas ir supratimas, kad viskas nuo tos akimirkos bus rožiam plota. Iš tikrųjų, rožiam plota, jas piglis turi tokius nemažus rožė šiaip. Mes įsivaizduojam, kad jokių problemų, jeigu aš tik tai Dievui paklu, jeigu aš tik surasiu tą vienintelį iš Dievo, jokių problemų, jokių situacijų keblių šeimoji, jeigu aš tik tai patalkisiu į tą darbą, jeigu aš tik tai darysiu tai, ką Jėzus man sako, jokių problemų nebus. Tai yra iliuzija, tai netiesa. Biblijoje daugybė vietų yra užrašyta būtent žmonių, kurie pakluso Dievui ir prasidėjo, praras atsivėrė. Vienas iš pavyzdžių po vieno iš susirinkimų reiškėsi, Jėzus ateina mokiniams ir sako, klausykit, imkite valtį ir plaukit į kitą pusę. Ta prasme, aš prisijungsiu, pasivysiu, ta prasme, jūs plaukit į kitą pusę. Jie pakluso Jėzui. Jie pasėmė valtį, mokiniai įsėdų į tą valtį ir plaukiai kita pusė. Ir kas buvo? Jie papoliai į tokią audrą, kur ten didžiai daliai būna žviejų, jie buvo išsigandę, tai reiškia, džiūri didelė audra, rimta audra. Tai gali sakyti, palauk, tai aš dievui paklausau, ar kam aš paklausau? Ar žinote apie ką aš kalbu? Ar yra žmonių, kurie žino apie ką aš kalbu? Ir čia prisertina priešas ir jis meluoja. Tai tu gal ne Dievas, tu tai ten prisigalvoji. Tai ne Dievas tau kalbėjo. Jeigu būtų Dievas, tau tokių problemų nebūtų buvę. Mato, tai jis sako, gyvenu su Dievu ir jokių problemų, greičiausiai suvelnoji nei į tą pačią pusę. Neatsitrenkiai jį. Žinai, nesusiduri su jokiais iššūkiais, ta prasme, iš to. Ne, kai tu judi su Dievu, tu susidursi su priešo visokiais iššūkiais. Tu galvoji, tu, tu, tu paklūsti Dievui, griaudamas melnio darbus ir jis ramysią dės, neįsinaudos viską, kad galėtų sustabdyti tave. Tai yra normalu, mes turim žinoti tai. Melne šią prisernę ir jis meluoja. Ir sako, čia negali būti Dievas. Tai blogai negali būti. Tugi Dievui tikėtų, jeigu Dievu sėki ir paklūsti, negali būti problemų. Tai ne Evangelija, yra problema ir problemam neišvengsim. Ir kai sekam Dievų, būtinai iššūkėteis, būtinai bus bandymas sustabdyti. Kai vienas sesuo visakydavo, sako, aš jau bijau pradėti melstis, nes kai tik pradedu melstis ir šauktis Dievo, prasideda uraganas mano namuose. Taip yra. Jeigu kažkuri laiką tu sėdėjai ir staiga pradėjai atbusti ir pradėjai kovoti vėl tikėjimo kovą, patikėk, priešas laikysis, kol jisai gali. Bet tu turi žinot, kad tu turi. Tu turi žinot, kokie ginklai tavo rankai. Ir tu turi žinot, kad tu turi judėti pirmin, kelio atgal nėra. Kelio atgal nėra, sustoti irgi kelio nėra. Nes sako, kasumai nerenka tas barsto. Mes judame į priekį tikėdami Dievu, kuris žino, ką daro mūsų gyvenime. Todėl. Tai tarkim paskutinis irgi buvo, vat, mes namą prieš daugelį metų pradėjome pradavinėti, pradėjom, pradėjom, nusprendėme parduoti namą. Ir kai kartas prieš tą namą parduodant, aš pati savo aiškiai pamačiau, pas Dievą nėra krizės. Kai kartą čia buvo tos mūsų krizės Anglijoje metu, pasaulyje ar ne metu. Ir, Aš tiksliai išgirdau, krizių Dievo karalystėje nėra. Žinot, kad krizių nėra Dievo karalystėje. Jis netitrūksta kažkaip. Ir aš tiksliai žinau, visiems pradėjau kalbėti, paskui, nėra krizių, nieko nebijokit, nėra krizių. Ir mes uždėjom tą namą parduoti. Ir nieko. Metai. 2, 3, 4, 5, 5. Ir man vienas po vieną įdovylimą, numatai, nu tai nenusiminčia krizė, kokia galvo krizė. <laughs> Jokių krizių nėra. Jokių krizių nėra ir iki šiandien žinau, kad krizių nėra. Šiandieną mes pardavėm tą namą ir išsikraustam brželio mėnesį, nežinau kur, bet žinau tikrai, kad Dievas rūpinasi. Dievas rūpinasi per šitus penkis beveik metus, Dievas kažką pakeitė mano širdį, kur aš matau, kad matau, kad matau, Dievas manim rūpinasi. Laikas praėjo, situacija kalbėjo visai ką kitą, bet aš vis grįždau prie tos pačios vietos. Mano Dievas nevėluoja, mano Dievas laiku, mano Dievas žino tiksliai, ką daro. Tiksliai ką daru ir šiandien dienai, kada mums reikia jau išeiti, nes tiksliai žinom, kad jau dabar pas laikas ir mes neturim dar nieko nupirkti ir net nie, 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 niekur nieks nepažadėjo, kad kas nors parduos kur nors, dabar mes ne. Aš kaip niekada gyvenime atsisukau kažkavo, aš nežinau iš kur, bet man į toks ramybės blokas širdį, kad, ne, atrodo, pragaras dabar nusileistų, aš žinau, kad žinau, Dievas manęs ant gatvės nepaliks ir palapiniai man gyventi nereiks. Aš žinau, kad žinau, jis atvers kažkokius kelius vėl. Ir, ir jūsų gyvenime daugybė laikas ir būdai. Laikas ir būdai. Tai yra vienas iš momentų, ką velnės naudos prieš jūsų tikėjimą. Ir jeigu jūs nesuprantant to reiškinio, nesungiai gali pasiduoti tiems toms klastoms ir, ir, ir nepastebėti, kai ateina abejonės kada skeptiškas pasidarai, abejingas tavras ne, pradedi klausimus, klaus, ar tu tikrai dievesi tavras ne. Tai, tai yra svarbu mums žinot. Kitas iš, iš, iš momentų, ką ir gyvenęs naudoja, mums judant tikėjimo kelioniai, nusivylimai. Nusivylimai, aišku, iš to paties atkyla ta prasme, kada mes iš tikrųjų atsistojame į tokią nusivylimą, kad... Dieve, tu greičiausiai arba visiškai tavęs nėra, arba tu kažkaip mane užmiršai. Ir kas tada vyksta, jeigu jau nusivylimas ateina į mūsų gyvenimą, mes nuleidžiam kartelę tikėjimo. Kad tiesiog pateisint save savo tą būklę. Reiškia, iš Dievo tada mes nelaukėm nieko. Mes nelaukėm tų stebuklų, mes tada nelaukėm tų išgydymų. Mes nelaukėm iš Dievo to, ką jis paruošęs kad tai ateina per nusivylimus. Pavyzdžiui, gatsukant Biblijoje aprašytas istorijas, pavyzdžiui, paštalų darbuose dvyltams skirti nuo pirmosios iki devynioliktos eilutėse. Mokiniai meldėsi už Petrą, kuris buvo uždarytas kalėjime ir jam grėsė mirtis. Tuo metu Erodas buvo taip įsiautėjęs, sako, pirmiausiais ten Jokūbo nukirstino Jokūbą. Labai patiko ten žmonėms, ta prasme, kad taip ir jis taip įsijūti, ta prasme, ir jis jau buvo nusiteikęs, ta prasme, su krikščionimis toliau taip elgtis. Ir faktas, kad tikinčiųjų buvo akivaizdoj daug netekčių, daug neteisybių, kurių jie sugražinti nebegalėjo. Ir ar tai buvo iššūkis palik, pasilikti tikinčiam, nesuprantant, kas vyksta, nesuprantant iki galo, kas vyksta? Tikrai taip. Yra paštalų darbuose to istorijos, sako, jie melėsi, jie melėsi, <laughs> jie melėsi, bet nesitikėjo. Nes kai jie melėsi, sako, kalėjimo durys sujudėjo, Angelas išvedė Petrą, atvedė prie mokinių, kur jie melėsi, tas pasibeldė į duris, atėjo tarnaitė, išgirdo Petro balsą, išjauksmo iš pamiršo atidaryti, nubėgo pas mokinį, sako, Petras, Petras, žinokit, Petras. Ta, tik tie kas? Tu nesusimaišai, tikrai Petras, tikrai jo balsas, jis sako, negali būti. Bet jie melėsi. Tai sakydom, senai žinojom. Negaliu patikrinti. Ir toliau sako, ten tikriausiai Petro angelas. Žiaur, tikriausiai nukirsti nor iš šitam, jau gavo dabar ir jau. Dabar angelas apsireiškia, kad čia mus kažkaip pagosti. Ir, ir kada mūsų gyvenime mus muša? Į tą pačią vietą ypač. Kada mes gaunam ir gaunam kažkokius nusivylimus, ta prasme kažkokias netektis ar kažkokie reiškiniai vyksta. Tikslas to ir yra, kad mes nustotum, nustotum laukti, nustotum viltis, kad mes nuleistumėm kartelį ir gyventum tai be jokių svajonių, be jokių svajonių. Žinot, aš kalbu apie svajonės. Sva, Ta svajonė, kurią tu pas gali įgyventi, tai nėra iš Dievo. Jis gerai, bet jis nėra iš Dievo. Pasvajoj pasidaryt toliau gyveni. Aš kalbu apie svajonės, kur neįmanoma, kur tu žiūrėjai tai neįmanoma. Ar aš svajoju? Aš žiūriu, aš svajoju. Kodėl? Nes aš žinau, kad Dievas gyvas. Kada mus muša į tą pačią vietą, yra pagundimas mūsų iš tikrųjų sumušti ir, ir priversti mus, nuleisti kartelį ir pasakyti, Dievas, nuvat maždaug, gal kažkaip išgyvensiu su juo. Tai nėra būklė, į kurią Dievas mus pašaukė būti. Sako, vaikiško tikėjimo, ekscitit, sako to, kur tu atsibūdi, kas šiandien Dieve, ką šiandien tėti, ką šiandien, kur šiandien jūra atsidaro, kur šiandien dalykai ateina. Kad ir kas bevyktų, mes paudžiamės prie Kristaus, išlikdami ištikimi jo žodžiui. Galiausiai, jeigu tenka kentėti dėl Kristaus, mes esam labiausiai palaminti. Tos visos netektys, kurios buvo, jos buvo dėl Evangelijos. Ir Jėzus perspėjo, sako, dėl Evangelijos jūs žudys. Tikrai persekios. Ir aiškiai matė, kad jūsų totelė nėra čia Jeruzalė, ana Jeruzalė. Dėl to jie galėjo mirti dėl Kristos. Jų vizija buvo dar aukščiau, svajonė dar toliau. Ir šiandien, jeigu tu esi toje vietoje, kur tu pastovys paudžiamas, nusivilt, atsistok dar kartą drąsiai, sakykie, jezu, ne. Tavo žodis yra tikras ir išlieka per amžius. Ir nesvarbu, kas mano gyvenime buvo, aš negaliu paaiškinti visų reiškinių. Mano dalis yra pasitikėti tavimi iki galo. Ir pabaigsim porą dar minčių. Trečias būtų nuoskaudos. Čia nesiplėsiu. Nuoskaudos. Kada mus sužeidžia, kada su mumis kažkas neteisingai pasielgia, mums iš tikrųjų labai suskausta. Ir va tuo momentu mes esam labiausiai pažeidžiami, nusisukti ir pasipiktinti, ta prasme, pačių dievų dievą, kaip tu daleidi, kodėl taip yra. Kam nors yra skaudėję dantį. Uh, niekam gerai, kam neskaudėjo, niekada dantis. Uh, tam, jeigu kažkuriam, sakau, iš jūsų yra skaudėję, bet rimtai skaudėję dantį, man yra vieną kartą skaudėję para laiko, nes gydytojas negalėjo anksčiau priimti, o uh, tuo metu, jeigu mane būtumėt paprašę blaiviai mąstyti, aš nebūčiau sugebėjęs. Man atrodo, kaip užslapino visiškai vieną tik tai, ką aš galėjau galvoti dantis ir greičiau ateitų ta diena, ta valanda, kur mane gydytas prims ir išims tas skausmas. Tav prasme, nes aš tuo metu nieko daugiau matyti nebegalėjau. Ir kai mas mūsų sužeidžia, mūsų sužeidžia ir sužeis. Ir to bijoti nereikia. Ir jeigu mes pasiliekam skausmėje, jeigu mes nebėgam greitai, savam skausmėje į Dievo akivaizda, kad jis gydytų mūsų širdis, mes vėl patampa potencialus. Net pažinti velnio taktikų ir prieš, priešo tų strategijų, kuris pasinaudoja skausmų, tuo apsvaigimu vadink. Ir, ir, ir nesunkiai gali meluoti. Ta prasme, tada kaltinimai ateina. Teko kam nors, aš prisimenu, aš sudarim, jeigu susipykdavau, kada nors, aš anksčiau tai būdavo. <laughs> ir jeigu man kažkirs skausdavo rimtai, a, jeigu aš užpykdavau, ar ne? Man viena mintis galvo, aš nenoriu į tą bažnyčią vaikštis ir išvis dievę. Čia nesąmonė šitas žemės generas, viskas čia nervuoja ir nieko matyti nenori. Atrodo greitai ir jeigu tai pasilieki ilgiau negu kažkiek ten minučių, ta prasme, tuoj pradeda suktis mintis, šventuoliai atsirado, visi matai geriečiai. Nenori matyti nei vieno geriečių, nei išmentuolio dabar, nes šiuo metu man jie neegzistuoja ir aš, aš tikrai lengvai pažeidžiama. Todėl ir mokė greitai - nuoskaudas, kaudulius, nusistintos, neaiškiai pas Dievą, greitai taikykite. Sako, Saule negali nusileisti ant jūsų rūstybės, taikykite su Dievu, taikykite su žmonėmis, nepasilikit skausmuose. Ir paskutinis būtų, kas dar ateina į mūsų gyvenimus ir vėl nes pasinaudoja savas strategijas, kurdamas ir stabdydamas mūsų tikėjimė. Tai yra nenoras keistis. Nenoras keistis. Tai yra dažnas, iški, ryšk... nenoras keistis. Kas žinot tokią taisyklę, kad jeigu darai tą patį, turėsi ką? Ta patį. Tikit kas nors tuo. Taip yra. Jeigu darai tą patį, turėsi ką? Ta patį. Jis nereikia čia pikti ant Dievo, nereikia o, sakyti, kad jis neveikia. O, dievas, kai veikia mumise, jisai kalba, įrodo dalykus ir dažną kartą reikia pajudėti. Suprantat? Dažną kartą reikia kažką keisti, atsistoti nepatogiai vieta. Savo kūniškumą nulenkia, ta prasme, išdidumą savo pasipūtimus paguldant, savo nepatogumą kažkur padedant ir pradėti judėti. Ir baimės patraukiant. Ir, ir mums nepatinka kūne, mums nepatinka keistis ir judėti. Nes tai dažna karta skauda. Tie pokyčiai dažna karta skausmingi, grasinantis, baiminantis. Ir išstotų turi. Bet Dievas šito kelionį niekada nepalieka tavęs ir manęs vieną. Jis duoda strategijas, sakau, ir būsiu su tavim savo jėgą. Aš tavelį dėsiu, tu tik ženg žingsnius. Galbūt sėdi šiame darbe ir jau tu žinai, kad žinai, tai tikrai ne tavo vieta, tai ne tavo pašaukimas, tu darai visai ne tą, ką turėtum daryti. Ir Dievas senai tau kalbėjo pakelbūrės, pakelbūrės. Ir net krypti kažkokią rodė, o oh, bet Dieve kai bus, o tai kai bus, bus gerai, bus gerai. Ir dažna karta mums reikia pasikelti iš tų patogių vietų ir pajudėti. Ir mes matysim Dievo ištikimybę vėl ir vėl. Vėl ir vėl. Galbūt meliesi už savo vyrą ir sakai, dieve, jam taip sunku. Jam taip dieve sunku. Nu, jam taip sunku. Tu jam padėk. Šiaip iš tikrųjų, jeigu tu, nesun, jeigu tu jam nepadėsi, nes jam labai sunku, aš daugiau nepagėsiu. Nu, niekas taip nesimelgia, ar ne? Jam taip sunku, bet aš nepakėsiu. <laughs> tai tu jį kažkaip aplankyk. Ir Dievas sako, okei. Okay. Okei, okay, tau malda atsakyta. Nuo šiandien. Nuo šiandien. Gerb savo vyrą. Ir daryk jam gerą. Melski su žyri. Kasdien. Daryk jam gerą. Specialiai. Samoningai. Aš nieko negirdėjau. Galima kitą temą, tiesiog kitą. Ai, kaip nors jau išgyventi, dabar mes su tuo. Čia per daug pokyčių. Čia. Ir iš vis iš tos serijos aš taip nesitikėjau ir iš vis man taip nepatinka. Ne, ne, ne nežinote, apie ką aš kalbu. Bet čia reikia keistis. Ir pasirodo ne jam, tau. Ir jeigu mes atsisakom, nes tai nepatogu. Vėl tam mūsų išdidumui, vėl tam nuosavam teisumui, kuris įsivaizduoja, kad supranta, kaip turi būti. Reikia pasilenkt, reikia pokyčius daryti. Ir mums tai nepatinka. Bet yra kelionė tikėjimo. Tai yra normalu. Tai yra normalu. Todėl drąsiai judėkime, nesvarbu dabar iš kurios vietos ateis pagundimas, sustoti ir suabejot. Ateis spaudimas, gazdinimas ar melas. Žinokit vieną, tai yra jo strategija, tai yra priešo strategija, tai yra jo klasta, tai yra jo taktika sustabdyti mane tikėjime. Kad aš sabėjočiau, kad aš pradėčiau abejoti ir sviruot. Kad aš žinau, kad žinau, aš čia sustoti negaliu. Aš judu pirmin, skaudės ar ne, keistis, ar berkabėjti, laukti, kas taip bebūtų, aš jenkuosi tikėti Dievo pažadais ir žodžiu. Ir net jeigu nematysiu visų tų dalykų išsipildžiusi čia žemėje, aš geriau mirsiu tikėdamas, negu gyvensiu abejodamas. Amen. Šitoje vietoje sustojimą aš tėvė dėkoju tau. Dėkoju už tai, kad tu darai.